Mokė 9-1 važiuot. Kartais. 9,5, nerodo. Be Mariaus Žigučio, Kelčos ir Maksreišio, tai nežinau, čia tikrai net nebūčiau po pirmo krešo išvažiavęs. Turi važiuodamas taip visą laiką laikyti. Tu mėgi, persimetė ir nieko nedarai. It's the fourth place. Sorry. Sveiki, Lietuvos drifto fanai, sveikinamės iš Vengrijos. Rabočiai rink trasos, ji dar kartais vadinama liaudyje Trakvudu arba Marija Poč trasa. Tai čia vyksta trečiasis Drift King šių metų etapas. Šį kartą prie Sandoros ir Gedimino Lvisko prisijungė Arnas Kozukevičius. 1, 2. Kaip tavo pirmi įspūdžiai čia? Nežinau, sunku dar kažką sakyti, žinai, kai pirmą kartą trasą važiuoju, bet antrų ranų iškart į padangas biškį. Tada rankinis dingo trečių ranų, susitvarkiau ir dabar padariau 2 ranus, tai jau patenkintas. Tai dabar antra sesija, manau, bus viskas ok. Vertė važiuot? Bent jau pagal šią akimirką. Kol kas kiek čia, tai jo, smagi trasa iš tikrųjų labai. Tik reikia atsišaudyt, bet šiaip labai smagi trasa. Moments later.
Sakau, sulėkiu paskutinį upit. Sulikiai. Ir atlėkiu upit. Tu miegi, persimetė ir nieko nedarai. Nei gazo. Kur? Va dabar, kodėl persimetė ir ratai nieko. Tai Nei dėl to, kad aš jaučiu. Atgal, tai ką man daryti? Gazo dar greičiau. Ne, ten viskas normaliai. Nebuvo normaliai. Jau mačiau, kad aš einu į tai sieną. jeigu taip matai, Plačiai gal. perspyrė, tiesiog atbuvau. O ten tiesiog lagintojėlis. Geriau įsijungti aukštesnį bėgį, tai kai įsijungiau, nereikėjo tai daryti, bet nieko tokio. Jeigu būčiau pabaigus, būtų buvę gerai. Gaila, pabaigiau šalia padaro, pievoj. Ne, nu ten galėjo būti arba labai gerai, arba kaip tie du, žinai, kur apsivertė. Jo. Bet išvengiau, viskas gerai. Paskutinis klipas. Kur ten pievą radai? Už padangų. Nu, prieš padangas. Tom tarpe. Ai, tai tą tarpą pataikai. Tai gerai. Labai pasisekė. Labai pasisekė. Kregždai šeštadienį turėjom bėdų su kuro sistema. Jos normaliai nepavyko išspręsti ir Sandros važiavimai pro kvalifikacijai buvo tokie ant, pavadinkim, išgyvenimo neišsitiesinimo. Tai galų gale tų taškų buvo, bet pozicija nebuvo labai aukšta, bet svarbiausia, kad tų taškų buvo ir mes turėjom dar visą naktį tą gedimą sutvarkyti. 91.5. Ašgi pamiršau, kad padangą leidžia vieną. Nu, bet vis tiek gerai, dėrinkėjom. Nu, pažiūrim. Iki turint dirbt. Gerai, daugiau gripo vis laikas. 0,5. Aš galvoju, kažkaip į tą negaliu pasistatyti normaliai. Ir kažkaip nesuka normaliai. Gerai, kabina stabiliai. Čia ant šilto 0,5 startavau su 0,2 kokiais. Galvoju, tik nenusimontuok. Nes išvažiuoju prisimenu, kai leidą, ar man tas plūdė. Aš pats tas įpūdžiau prieš išvažiuoju, tada valandą laukiu. Nu nieko, viskas gerai. Mokė 91 važiuot. Kartais. 91,5, ne? Karoto.
Laninę laidą neturi? Kokio? Laninę. Ne. Jo, taip šūdą sumaliau. Kimbat čia tos padangos. Ant sauso kaip kimbat. Nebesuvaldau. Matėt, viską matėt. Pažiūrėk, dabar tu bent jau žinai, kokia yra danga. Labai blionkintai. Kiek šitą ratą? Bet jisai koks lėtas buvo. Tai jis išvis nepavažiavo, tu dar pavažiavai, jis išvis nepavažiavo. Tai į priekį nepavažiavo, tai iš galo tavęs nepavažiavo. Tai čia jau biškį pasipūtė. Tenkis ant jo nesustot. Čia turi važiuodamas taip vis laik laikyti. Tiesiai pavažiavo gale. Gal tardavau nuotaim. Ne, nebuvom matavim. Ai, tu Laimėjau. laimėjai? Duok pušką, duok pušką. Jis dar per Wi-Fi ten no-go zoną važiavo. Čia vienintelis šansas važiuoti. Taip, taip, taip. Galbūt. Aš turiu dabar.
jūsų komentaras. Buvo sunku. Išgyvenau. Liūdė, nu tai, ant tokio, žinok, ant tokio. Nes gerai, kad nu, tas tavo, kad buvo arti toli, jis taikės. Bet mačiau, kad arti, bet net teisingai, nu taip, žinai. O man biški per sunku buvo ketvirto išdans. Galvoju, dabar jei neįspirsi, tai išstiesinsi. Tai prašom, panovė. Nu, tai gavosi, neužkėlė normaliai tą man. Gal su tom pačiom, ar nori Maksai beliko? Aš nežinau, su ko važiuoju. Tai dabar arba su Supra, arba su Petrisevič varys. Arba su to. Galvok pats, su Maksas bus biškai sunkiau. Ką? Su Maksas bus biškai sunkiau. Jeigu 2 barus. Nu galim kei. Ne, šiaip užteks tų matų. Galim nuleisti orą biškai. The fourth place is Gediminas Levickas from Lithuania. And the spotter as well. That is the spotter. Gediminas is the fourth place. Sorry. Sandra Januszauskaitė from Lithuania. Iš jūs kaip čia atsiradai, nes dažniausiai turėjai pertrauką, tada važiavai biškį Lietuvoje, dabar atsiradai jau tikrai ne 100 km nuo Vilniaus. Nežinau, tiesiog su Gedu šnekėjau, sako, linksma trasa, važiuojam, pabandysi kažką kitą negu aplink tik tai Lietuvą ir Lietuvoje. Tai galvojau, jo, reikia pabandyti kitų trasų, tai va taip ir atsiradau. Ok, o ką tu šiaip, kokie buvo tavo expectationai, nusiteikimas šitai trasai? Iš tikrųjų, nusiteikimas buvo iš vis Pro 2 važiuoti pradžioj. Atvažiavau čia važiuoti Pro 2, bet jo, ne tos informacijos prisiklausiau ir pasiėmiau ne tas padangas, nes galvojau, kad galima su 265 važiuoti Pro 2, o pasirodo ne. Tai teko eiti į Pro ir nežinau, turbūt gal ne tiek sienų būtų turbūt Pro 2 trasoj, bet šiaip viskas ok. Nepergyvenu dėl tų krešų. Jų šiandien buvo nemažai ir vakar, o šiaip, jo, viskas good, expectationai, manau, daugiau padariau negu tikėjausi. Tai kvalą buvo sunku praeiti, buvo nervuliukas, kai, tarkim, pirmosios treniruotės buvo nelabai sklandžios, pavadinkim. Jo, pirmosios buvo labai nesklandžios, po to jau pradėjo viskas kaip ir būt gerai iki krešo, o po to vėl viskas krito. Ir kvalas buvo labai sunkus, nes nepasitikėjau mašiną visiškai, bet sugebėjau kažkaip susikaupt, susivaldyti ir jo, pasisekė.
Ne, iš tikrųjų, kaip taisyklė visada buvo mintyse tas paskutinį kartą lėkiu ir važiuoju atgal. Tai vat ir gaudavosi visada paskutinį kartą ir kažkaip turbūt per greitai kažką ateidavau ar kažkur ir tada būdavo siena. Tas paskutinis visada toks būna, o kažkaip ne, tarpų būdavo iki išvažiavimo tikrai dideli, tai viskas pavyko susitvarkyti. Aišku, ne taip, kaip norėjusi susitvarkyti, bet... Nu, šūdui malt nebuvo laiko, ne? Jo, bet sakau, nelabai pasitikėjau nei prieš kvalą, nei prieš porinius tą mašiną po šitų krešų, bet pavyko kažkaip suvaldyti tą mašiną ir... O kaip timas padėjo susitvarkyti? Jo, toliau? Timas tai čia be Lenka, be Mariaus, Žigučio, Kelpšos ir Max Reišo, tai nežinau, čia tikrai net nebūčiau po pirmo krešo išvažiavęs, tai... Tai gerai, tai praėjai kvalą, kaip buvai nusiteikęs poriniams? Ar jau drąsiau, ar dar toks? Nu tai kaip ir minėjau, porinius važiavau neužtikrintai irgi, nes dar lietus pakišo koją. Vėl naujas iššūkis šitoj trasoje, jau buvau kaip ir sausoj trasoje atsišaudęs, dabar vėl lietus, bet kažkaip pavyko ir su lietum susitvarkyti. Tai kvalas, nežinau. Per Top Trim 2 tu gavai džiūsančią trasą arba One More Time? Jo, papasakok daugiau apie Top Trim 2 kovą. Tai Top Trim 2 pirmų ranų ta trasa buvo tokia, kad atėjau per greitai. Tada galvojau, kad viskas, bet kažkaip galvojau antrų važiavimų, ta prasme, Alainas jau buvo, tai atėjau irgi greitai, bet varžovas buvo labai lėtas. Tai jisai, tiesiog ten, kur reikia greitėti, jisai stabdėsi ir buvo kontaktas. Tai buvo One More Time'as ir tada vėl pirmų važiavimų buvo jau išdžiūvusi beveik trasa. Tai tada jau pradėjo ir sukibimas, o padangos buvo labai kybios ir sunku buvo susitvarkyti su greičiu ir su kibimu. Ir antrų jis tiesiog pirmų važiavimų manęs nepagavo, o antrų jisai įsitiesino ir tiek. Ok, tai kai sėdėjai po One More Time mašinai, galvojai, kad prapisai, kad laimėsi, kaip jautėsi ir galiausiai kaip paskelbė, tai buvo emocija? Ne, tai aš jau kaip ir beveik supratau, nes aš lydą įvažiavau, o jisai, ta prasme, nieko, išsitiesino ir viskas. Tai... Gerai, tada atėjo Top 16 su Patriku ir jo Supra, kaip ten sekės? Jo, ten jau buvo, kaip pasakyčiau, išsireikšti. Nebuvau tiek užsidegęs, nes jau žinau, kad jisai tikrai stiprus, bet nebuvau visiškai pasidavęs. Dariau, ką galėjau. Ir nežinau, nemanau, kad kažkaip labai blogai suvažiavau, klaidų tikrai padariau, bet, jisai stiprus varžovas, tai teko... Tai jis ir varžybose laimėjo. Jo. Tai va tiek. Paminėčiau. Jo, tai... Ir kvalais antras buvo. Kvalais jisai trečias, man atrodo, ar antras, jo, kvalai antras buvo, tai manau, stiprus varžovas ir varžybų nugalėtojas, tai irgi daug ką pasako, kad, buvo sunku. Ok, labiausiai kažkoks didžiausias bajeris šitą savaitgalį. Ar mašinos, ar viešbutį? Oi, tai čia dabar paklausiu. Pagal tai, kad veidas yra be bruožų, jokių kaip buvo Vokietijoje, tai bajerių nebuvo. Ne, bajerių nebuvo, čia kažkaip viskas sklandžiai, apart, kad pitose šiai veiksmo tikrai netrūko, bet manau viskas praėjo linksmai, be kažkokių kuriozų.